Labas rytas, laba diena. Labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Ketvirtadienis. Naktį pasnygo vakar. Bet šiandien vėl viskas kaip ir tvarkoje. Šiandien turime du testus vos ne. Iš pradžių matematikos, paskui anglų, todėl varome dabar į universitetą. Parašyti tų vadinamų kontrolinių testų. Ir tada po jų kažką nuveikti. Nežinau ką, matysime, tiesiog draugai ratuliojame savo dieną. Džiaugiamės gyvenimu. Bandome gyveninti viską, ką norime. Ir tiesiog būname pozityvus. Nu va, praėjo tas paskaitas. Tematikos nerašėm. Nežinau, kodėl galėjom iš tikrųjų parašyti, būtų be ramu, bet nerašėm. Su anglų parašėm, pasirašė žiauriai gerai. Kaip tikrai patenkintos tuo, ką parašiau. Dabar varam pavalgyti, nes taip noriu valgyti, patikti savo. Tvarkoje, pavalgiau, liuks. Šiandien pakalbėsime ir padarysime du dalykus. Pirmas dalykas, žiūrėsime senas TWS kavos, kaip ir darėme praeitą savaitę, jei neklystu. Kita epizodo tema bus atsikalbėjimai apie depresiją ir panašius su dalykus, nes manyčiau tikrai tai yra labai aktualu. Tai va, dabar pradėkime ties TWS. Pradėkime nuo taktymo. Pirmieji dalyviai yra sveriantis 116 kg, bet ten sekundę domi ir be mod. Apsimestinai čempionas, modeliukas. Laimus vaidina piktą, gerai. Adomas kaip jo apsauginis, vas ne ir jo draugelis. Jų priešininkai sveriantis 143 kg. Bet 69 boy Pegasus ir Vebeast. Jūnas. Bet aš laikas stebiuosiu tai savo efektais, tam prasme. Pradžių apsitarimai vyksta, tada ritualai tokia lengvai ir pradedama kova. Plan pagavojus, anksčiau kažkaip tikrai taip daug klaidų buvo, iškart pamačiau net prasukinėdamas, tai yra žiauru. Masesė vėl filmuoja viską, padeda mums kaip ir visą laiką. Čia vaidyba, biški, lieva, kiek matau pas mane, bet niek. Bet ta prasme, būtent va šita visa kova. Buvo beveik nesuplanuota, ta prasme, buvo aišku, kas tiesiog laimės, Naurimas net nežinojo, kiek atsimenu, kas laimės. Ir mes tiesiog kovojom, ir visą tai buvo įdomiausia, kad tiesiog kovojai iš idėjos, ir nesvarbu, kas bus, tiesiog leidis smagį laiką, priėmė tas smūgius, patirį tą adrenaliną, viskas būna tiesiog tobula. Ir tada tai būna gerai. Aišku, kai neturi daug patirties, tada dažniausiai būna labai daug klaidų, bet ta tikrai gera būna. Šita kova 16 minučių, aš dabar kai žiūriu, taip žiauru, o komentaras. Automatiliukai yra toks vienas dalykas. Kad tikrai gerus laužimus daro, ta prasme, taip užlaužia, kad tikrai orą būna pritūks ar kažkas tokio ir bauda rankas po to, kai jis gerai užlaužia ir panašiai, todėl tai yra pasaka. Šitoje vietoje va, ten šokstam ir opa, visą šitoje vietoje buvo taip, kad sesė sako stop, visi sustojo, telefonas įsikrovė, ta prasme, ir įsijungė ar kažkas ten buvo. Jis taip pirmąją paėmė, pradėjo filmuoti, vėl filmuoja, vėl viskas tvarkoja, galvo iš kojas, bet ta prasme, tiesiai per žurnikulį taip gerai buvo. Sesė toliau bendras didelės kavas, tada buvo triple tretas ir iš karto mažiukai žvengė, Aurimas irgi laimingas, šita kava filmuota buvo Liepos mėnesį, nes va dabar matau, kad ten mėtų juk aš vienas, kuris yra mano buvusias merginas brolis, flashbackas, visai neblogai, tikrai gražiai pamėtė tanką, aš šoks nuo ringo virvių, opa, taip man smagu būdo šokinėti ringo virvių. Ir mes visi susvarėm darydami tas visus firminius ir panašiai, va tipo padaroma, aš atsisuku, jis turėjo jau šokt ant manęs ir va, uždelsė, ir automatiškai žiauriai viskas atrodė. Jei būtų neuždelsęs, būtų viskas labai gražiai tada gavėsi, bet kai jis taip ilgai uždelsė, tada žiauriai lėva atrodė viskas ir tiesiog ir jis buvo laimingas ir viskas gražiai baigėsi. Trečioji kova visiškai kita negu tikėjausi, čia kova buvo, kuri buvo tikrai sunkiai nufilmuota, ta prasme, tikrai viskas gražiai, pati pradžia buvo sugalvota, puikiai įgyvendino pradžią, viskas normaliai. Įgyvendino, viską padarė, pradėjo kovoti, toliau kai jau kovoja, visiškai nesvarbu kaip kovoja, viskas gerai. Ir tada pabaigoje ties pala, kurie vietą tai prisiminsiu, turėjo būti taip, kad apsikabins ir dabar ką darys, viskas bus gerai padaryta, bet iš pradžių, kai apsikabino, žiauriai sufeilino, viskas sugriuvo belekai. Dėl jam teko daryti gal iš 6 kartų viską ir aišku padarė. Vėliau rutuliojas viskas buvo tada gerai, bet tiesiog šiai kovai jam reikėjo tikrai daug darbo dėti, kad jie padaryti viską normaliai, nes tikrai turėjo ką veikti. Man taip patika šitas mano įimas. Geras.
toks buvo hypas, belia koks, užšokų, viskas normaliai, nu, tipo toks ir kova buvo graži, ir viskas labai normaliai, viskas tikrai pagal planą prasėjo, ir viskas tikrai gražiai. Nu, pirmi ir toks jau galvau laimėsiu, taip vienas, du, ir taip atmerta, toksai, ką galvoju? Tai prasme, net pas nesitikėjau, kad jis atmes iš mano tokio veiksmo. Va šitas veiksmas taip lypo, ta prasme, tiesiog gražiai nusėdo ant pilvo ant jo, taip abiem atkritė, žinokit, pilvus, ta prasme, bet taip, madliukas net reikia, ta prasme, tikrai reikia. Bet toks geras buvo, kad dar pamenu aš tą jausmą, bet afigienai. Tikrai, žinok, džiauri gražiai. Ir dabar man tikrai smagu būdavo kovoti ir viską daryti, tikrai tobulą. Jau praeitą savaitę labiau buvo mylindė šią temą, todėl neaiškinsim, kodėl mes tai darydom ar kažkas tokio. Galite pažiūrėti praeitos savaitės video su šitais dalykais, bet tikrai man prisiminti ir pasižiūrėti tiesiog afigienai, tiesiog norisi vėl varyti, vėl pakovoti ir panašiai. O dabar judame prie antros epizodo dalies. Senai nekalbėjom tokiam temom. Keista biški. Tai va, dabar yra toks metas, ruduo, levi orai, šalta ar panaši, ir tokie orai dažniausiai atneša tą depresiją po žmogų. Ir tą pačią depresiją mes jau vėliai viską patiriame, tiesiog kai kuriems būna vienai, kuriems greit praeina, kai kuriems ne. Ir tarsi metas dalykas yra toks labai įdomus, dėl to, kad vieni žino, kad jie turi tą depresiją, žino, kaip ją nugalėti ir panašiai, bet tiesiog nenori to daryti. Ir tai yra blogiausia. Dėl to, kad, aš žinau, kad ta depresija yra, bet koks man tolkas ją nugalėti ir kažkas tokio. Ir tiesiog nesistengi, ir tiesiog pasiduodi ją ir praeina kažkiek laiko ir vėl viskas atsigauna. Bet kai kuriems žmonėms tu net nepasakysi, kad taip yra. Ta prasme, jie išorėje iš kameras ar kažką veikdami gali būti patys įkakingiausi, patys drąsiausi, patys geriausi žmonės, kokie tik yra. Gali visus pralinksminti, gali visiems pakelti nuotaiką ir viskas bus gerai. Bet jie savyje, ir kai būna vieni, tiesiog kenčia belia kaip, nesupranta, kas darosi, nes dažniausiai kai būni vienas. Pradeda į galvą lysti visokie dalykai, belia kokie, net nepaaiškinami ir atrodo, kam tu apie juos galvoji, bet jie tikrai lenda į galvą ir tu toksai, kas man yra? Ir toks nesupranti tikrai, kas yra, tu tada nori nuo visko atsiriboti, nori daugiau gulėti lovoje, nori nieko neveikti, nebenori sportuoti, nebenori nieko daryti. Ir tiesiog toksai būti vienoje vietoje ir bėgti nuo gyvenimo, nuo tos realybės ir viskas. Aišku, tas visas dalykas praeina, bet jis ir vėl grįžta, jis praeina ir vėl grįžta. Ir man taip yra. Aš tai galiu pripažinti, man tikrai irgi taip yra. Niekas galbūt nemato, galbūt ir visi mato, aš nežinau, niekada neklausiu niekieno, niekada nelabai nekalbėjau su kažkuo tai apie tai, bet tarsi toks dalykas yra, kad toje depresija ateina, biški pabūna ir jinai išeina, tai galbūt yra gerai, bet kai jinai ateina, labai daug visko sugrana, nes dažniausiai tuo metu, kai jinai ateina, turi daug planų, turi daug tikslų ir būni įsivažiavęs, ir kai jinai ateina, vėl viskas, daugiau nieko nepadarai ir vėl sėdi savo ramus, kaip ir kalbėjau. Kaip tai įveikti? Tai įveikti yra žiauriai sunku. Ir tikro atsakymo aš pats neturiu dėl to, kad aš pats dar jos 100% neįveikiau. Vienas būdas, kuris yra bent jau man, kaip įveikti kažką, tai kiekvieną dieną save tiesiog vis tiek spausti, sakyti savo, kad aiva, ir tu lygsi čia, viskas tikrai bus blogai. Turi judėti pirmin, turi stengtis, turi kažką, sakykime, filmuoti, turi mokytis, nes jei tu dabar nesimokysi, o tik sudėsi lovą ir rytoj ateis kontrolinis ir tu gausi blogą įvertinimą, ar tave gali išmesti iš universiteto, ar taip sugrūti visos svajonės. Taip, mane šiek tiek biški prajudina. Ne visada, bet kartais. Ką galiu patarti jums, tai kad susirasti savo porą, arba tiesiog bendrauti daugiau su savo tėvais. Kai susirandi savo porą, kai ateina toj depresija ar kažkas tokio, tu tiesiog per savo kvailus žodžius, nenorėdamas nieko įžeisti, nenorėdamas nieko įskaudinti, gali prarasti tą žmogų dėl to, kad tu net nejausi, ką pasakysi. Tas žmogus gali priimti labai rimtai tą dalyką ir tai automatiškai, sakykim, palikti ir kažkas tokio. Ir vse, tu paskui gali grauši visą gyvenimą dėl to, nes tu tikrai nenorėjai, kad taip atsitiktų, bet kažkas tau galvoja tiesiog liepia tai daryti. Ir tai yra žiauriausiai. Aš pats nesuprantu, kaip tai vyksta, kaip kas yra dėl to, kad tikrai, man tai dažnai būna, kai mums kartu įgyventi tos blogus laikus ar kažką tokio. Tiesiog kartu šypsotis, tiesiog kartu vienas kitam padėti, palaikyti vienas kitą, stengtis pralinksminti ir mums abiems tiesiog kelti šlovas, kada įmanom anksčiau, o ne tiesiog gulėti ir nieko neveikti. Bet tai, manau, tada pajėgsime išgyventi ir viskas tada bus labai gerai. Sėklau, kad labai sunkus kelias tų, kurie tik taip susiduria su tais dalykais, bet prašau, jei jūs to dalykų nesusiduriate ir dabar klausite šitų žodžių, kuriuos sakau ar kažkas tokio ar iš kitur girdite, neįsikalkite savo galvą, kad tai turite, nes jei įsikalsite, tada tikrai turėsite, bet jei neįsikalsite ir sakysite, kad aš jas neturiu ir man viskas gerai, viskas ir bus gerai. Labiausiai yra viską įveikti čia. Ir kartais, kai pats tai sakai, kažkam kitam atrodo taip lengvai, dai tai padaryk. Bet kai kažkas tau sako, tai tada yra sunku vis tiek dėl to, kad tu žinai, kad taip reikia daryti, bet tu vis tiek tiesiog negali. Tada būna labai žiūro. Šiek tiek pakalbėjom, šiek tiek kažką tai parutliuom, nežinau ar pavyko jums suprasti tai, ką aš norėjau perteikti, bet man automatiškai dabar ramiau dėl to, kad aš pasakiau, padariau viską, ką norėjau šiandien, tai yra labai gerai.
Tai pasakius draugams, susitiksim rytoj su kitu epizodu, su kitu nuotykis rytoj penktadieniais, o penktadieniais viskas būna frigienai. Tai va, draugai, iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Liko viskas vadytinti. Tad tikriausiai gali kokią parduotuvę nueiti, kokių sūrelių ar kažkas tokio. O tada namų darbai vėl. Tai va, draugai. Ačiū jiems, prenumeruokit, dalinkitės. Ir iki.